Tai keliai žodžiais, Kazy. Kur čia yra ta daviklis, sakykim, to? Ir kas vyksta po to? Čia yra tradicinis žaidimų daviklis, nu, žaisti kas. Mechanizmas, jo? Nieko čia. Nu gerai, tai čia persiduoda nuo trapecijos į tą svirtį kelių laipsnių. Biškį pailginam, vienu žodžiu, kažkur gumom pabalsavom padėti. Dabar čia užrišta, matai viskas. Tai dabar kas ekrane matosi? O, ekrane vaizdas, nu, kaip, Aleksoto vaizdas netgi visas. Takas Aleksoto. Tai gerai, čia yra kokie garsai, kad ar jis tyliai skrenda kabutėse? Ne, yra viskas. Yra? Tai ne, tai čia aišku reikia išbandyti, tai gal čia veteranams pas geriausias būdas paskraidyti. Jeigu žinoma gerai nufilmuotas tas mūsų aerodromas, tai gerai, įdėkite netonis tada, jeigu įmanoma. Ten multiplikacija. Nu tai tegul būna, bet tai mes dakursim, ką žinom. Toks rėmelis, sparno iliuzijos čia nereikia, kur nors galiukus ištempti, kad kai sėdi, žinai, pasidairai ir matai. Daug ką dar galima ir reikia daryti, supranti, bet tik tai. Tai buvo greičio per 3 dienas. Nu, per 3 dienas, 3 metus galvota, per 3 dienas padaryta, tai aišku. Nieko per daug negalvota, va taip. Nu, tai jam, kad išeina, yra vežimas, yra, nu, jo nebuvo visi. Bet sparną turime, atsiklausėm, šeimininkas, nežinau, gal 5 metus, ne mažiau nesilanko. Tai jisai džiaugiasi, kad jo kūrinys taip sėkmingai panaudotas. Kad nebuvo net tik važiuojasi, nes šventė nebuvo. Nu, vat, vaikščiojom, apžiūrėjom, nu kad čia nėra ką žiūrėti, kaip sako. Viskas čia ir pats tas efektas, kaip jisai gaunasi, aišku, įdomu. Reikėtų, nu, geresnės hidraulikos ar ko, nu, kad duotų tą jėgas į trapeciją, ne taip, kaip čia gumytė, bet jie įtempė, paskui atmetė atgal. Nu, čia jau būtų sudėtingiau, aišku, hidraulika pritaikyti. Teoriškai įmanoma, bet jau čia rimtas būtų. Dešimtų, viską biškį, kad ne, tai tada realiau biškį būtų. Kad nesulaužytų, supranti. Tas eina žaisti, kad įgalo, kiti, kad ten vėl kaip tai. Tai tu nori pasakyti, kad dar buvo sunku nutupdyti? Tai žinoma, taigi reikia žinoti jautrumą, kiekvienas kitaip skrenda. Gerai, o ta programa ten kas atsitinka, jeigu tu nesilaikai? Gali sulaužyti orę, gali šiaip trenktis į žemę. Tai šalia stovi žmogus ir duoda per galvą, ar ne? Kad pasijaustų? Jo, įdomu pamatyti veikiantį. Tai matyt buvo įdomu, nes jeigu eilutė stovėjo šventį. Kažkam tai įdomu.